Kai būnate tarp krikščionių, tikriausiai iš jų lūpų yra tekę išgirsti apie asmeninį ryšį su Dievu, kas Biblijoje gali reikšti kelis skirtingus dalykus – Dievas kaip draugas, kaip tėvas ar galbūt kaip mokytojas. Tačiau tą ryšį ir juo grįstą bendravimą Biblija apibūdina labai savitai. Keista, kad mes apie tai taip retai kalbame – tai partnerystė su Dievu. Tokie kaip ėjimas koja kojon su kitu, drauge siekiant užsibrėžto tikslo. Ta pastebime pačioje Biblijos pradžioje. Dievas sukuria gerą pasaulį su didžiuliu potencialu. Vėliau Dievas savo unikalius kūrinius žmonės paskiria savo bendrininkais, kad jie pagausintų gėrių žemėje, išnaudotų glūdinti potencialą. Tačiau žmonės nenori bendradarbiauti su Dievu. Jie sukyla prieš jį ir įsigeidžia sukurti savo atskirą pasaulį. Tasai nutrūkęs ryšys paaiškina, kodėl iki šiol gyvename pasaulyje, kuriame klesti korupcija, neteisybė ir mirties tragedija. Ir nėra taip, kad į tą ryšį spjovė tik vienas ar pora žmogelių. Biblijoje pateikiama istorija byloja, kad visi nusigręžė nuo Dievo. Kaip elgiasi Dievas? Jis iš daugelio atsirenka mažesnę grupę žmonių ir užmezga su jais naują ryšį vadinamą sandorą. Sandoroje Dievas duoda pažadus, o mainais antrosios šalies paprašo įvykdyti tam tikrus įsipareigojimus. Viso to tikslas per sandoros ryšį atnaujinti bendrystę su visais kitais. Senajame testamente net keturis kartus pasakojama apie tai, kaip Dievas inicijuoja sandorą grįstus santykius su Nojumi, Abraomu, Izraelio tauta ir karaliumi Dovidu. Per juos Dievas formuoja sandoros šeimą, į kurią galiausiai bus pakviesti visi žmonės. Pasižiūrėkime, kaip tai veikia. Pirmoji sandora sudaroma su Nojumi. Šiame pasakojime Dievas užleidžia tvaną, kad apvalytų pasaulį nuo žmonijos sugedimo. Po tvano lieka tik Nojus su savo šeima. Taigi Dievas sudaro sandorą su Nojumi sakydamas, klausyk, žinau, kad žmonės ir toliau bus pilni blogio. Nepaisant to, pasaulio šitaip daugiau nebesunaikinsiu. Ne, žemė bus patikima vieta mums bendradarbiauti. Šaunu, ir ką turėtų padaryti Nojus? Nieko. Tuo pirmoji sandora ir įdomi. Dievas prižada būti ištikimas, nors žino, kad žmonės tokie nebus. Kita sandora Dievas sudaro su Abraomu. Dievas išsirenka jį, prižada laiminti, dovanoti jam gausią šeimyną ir daug žemės, kur jie visi klestėtų. Mainais už tai Dievas prašo Abraomo tiesiog kliautis juo ir išmokyti savo šeimą daryti vien tai, kas teisu ir teisinga. Kokia šios sandoros esmė? Dievas per šią šeimą prižada savo palaimą išlieti viso pasaulio šeimoms. Čia kalbėjome apie Abraomą. Kita sandora Dievas sudaro, kai Abraomo šeima jau pagausėjusi tiek, kad sudaro ištisą Izraelio gentį. Ta sandora jau sudaroma su visa gentimi arba tauta. Dievas prašo jų laikytis tam tikrų įstatymų, o tai jo gairės, kaip tautai gerai gyventi bendruomeniškai palaikant ryšį su Dievu. Jeigu jie laikysis įstatymų, Dievas prižada juos laiminti, kol taps Dievui atstovaujančia tauta visos likusios žmonijos akivaizdoje. Tokia štai sandora su Izraeliu. Paskutinė sandora sudaroma su karaliumi Dovidu. Izraelio giminė pavirto didelė tauta, kurią vėliau valdė Dovidas. Dievas prašė Dovido ir jo palikuonių bendradarbiauti su juo, vedant Izraelį klusnumo keliu, kad tauta vykdytų įstatymus, darytų tai, kas teisų ir teisinga. Dievas prižada, kad išauš tokia diena, kai pakils vienas iš Dovido palikuonių, kuris įtvirtins Dievo taikos ir palaiminimo karalystę visose tautose. Taigi papasakojame apie keturias sandoras, kurias Dievas sudarė siekdamas atkurti ryšį su pasauliu. Tačiau nutinka štai kas. Izraelis sulaužo sandorą, pasiduoda svetimų dievų garbinimui, tautoje dedasi baisi neteisybė. Jie netenka savo krašto ir yra išvaromi tremtin. Padėtis atrodo beviltiška, tačiau net ir tuo metu Izraelio pranašai kalbėjo apie dieną, kai Dievas atnaujins minėtasias sandoras, nepaisant Izraelio klaidų. Taip ir tą sandorą jie pavadino naująja sandora. Kalbant apie Jėzų, įdomiausia, kad jis pristatomas kaip tas, kuris įvykdo visus sandorų reikalavimus. Pasakyta, kad jis kilęs iš Abraomo giminės. Vadinasi, per jį tos šeimos palaiminimai išsilies visame pasaulyje. Pasakyta, kad jis ištikimas izraelitas, įstengęs tobulai laikytis viso įstatymo. Pasakyta, kad jis yra karalius iš Dovido giminės. Vadinasi, jis visur įtvirtins Dievo karalystę, nešančią taiką ir teisingumą. Kaip vienam vyrukui, tai jau tikrai šis tas. Išties. Ir nuostaba kelia vienas pareiškimas apie šį žmogų. Jėzus nėra vien tik paprastas žmogus. Jis yra Dievas tapęs žmogumi. Dievas taip pasielgė, kad įstengtų būti ištikimas sandoros reikalavimų vykdytojas. Tokie turėjome būti mes, bet neįstengėme. Per Jėzų Dievas kiekvienam atvėrė kelią ir suteikė galimybę atnaujinti ryšį su juo.
Jėzus ragina žmonės sekti paskui jį ir tapti naujosios sandoros šeimos nariais. Nepaisant jų paklydimų, Jėzus atsidavęs laikosi savo įsipareigojimo paversti juos ištikimais sandoros dalyviais. Biblijos pasakojimo pabaigoje vaizduojama visiškai atnaujinto pasaulio vizija. Joje pasaulis kupinas gerumo ir ramybės. Jame gyvena atnaujinta žmonija, kuri bendradarbiaudama su Dievu gausina gėrį žemėje. Taigi Biblijos pasakojimo pabaiga iš tiesų žymi naują pradžią. Sveiki, aš Timas, o aš Džonas. Vienas efektyviausių būdų suprasti Bibliją, gvildenti atskiras joje išryškėjusias temas nuo pradžios iki pabaigos. Nagrinėjame atskiras Biblijos knygas, analizuojame jų turinį ir struktūrą. Esame nepelno siekianti organizacija, tad renkame lėšas naujiems filmukams. Prie šio darbo galite prisidėti ir jūs. Timas pastorius vienoje Portlendo bažnyčių. Jo pamokslai išties puikūs, pasiklausyti galite adresu ekrane. Visus filmukus ir studijų gaires galite nemokamai parsisiųsti iš mūsų svetainės. Išvertė Rūta Rušinskienė, įgarsino Rimas Macevičius.